Pasaulis toks didelis ir pilnas spalvingų, labai skirtingų, mažų ir didelių gyventojų. Kartais nespėjame su jais visais susipažinti. Norime pakalbinti bešiones, susidraugauti su liūtais ar pamatyti žirafas. Turtingas knygų pasaulis padės tai padaryti. Knygelė Mylimukai – tai Lietuvos zoologijos sodo gyventojų namai su papildyta realybe. Knygelėje galima spalvinti įvairius gyvūnus, apie juos paskaityti, bei atsisiuntus nemokamą programėlę žaisti. Gyvūnai žaismingai reaguoja į prisilietimus ir skleidžia garsus. Knygelę Mylimukai galima įsigyti knygynuose, didžiuosiuose prekybos centruose, elektroninėse parduotuvėse, taip pat apsilankius zoologijos sode.